šitos vibracijos, ar čia yra taip užprogramuota, bet kiekvienam žmogui? Aha, matau, labai įdomus reikalas. Visų pirma, rodo laikrodį. Laikrodis 12 valandų, kaip tiks tas vat, visų metų ta, tas kelias yra, kaip eitum per tą laikrodį, ne, ten ant pirmos valandos ten Taip, tokia taip. savybė, ant trečios ir ten sako pasąmonė, kad kiekvienas tas numeris yra atstovavo kažkokią tai energiją. Ta prasme, per metus mes turim praeiti tam tikras energijas, ne visą. Jo, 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 man vienas, tai kaip pagal numerologiją, man sako, lygiai taip pat, čia nieko naujo. Gerai, tai čia man vienas. Grinai matrica, ne? Vienas, jo, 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 vienetas kažkaip eina toks kaip į savęs, su savivoka kažkokias, individualus, kažkoks biškį toks kaip ir egoizmas, tai eina taip, taip, susivokimas, ego, kas tu esi, ne, kažkoks toks ir noras, kažkoks toks, net energijos, kai sako, daugiau yra. Taip, taip. Nes toks duoda tau pliūpsnį, kaip naujai gimus, kažkaip duoda kaip energijos nauja, jo, jo, jo. Taip, taip, toliau. Trejetas, ten tas yra dvejetas, tai tokia kaip energija, kaip įjimas į priekį, trejetas toks eina kaip informacijos kažkokios naujos ieškojimas, integravimas tos informacijos. Ketvirtas, tai toks eina kaip sunkus darbas, man eina, kad tu įžemintum tą informaciją. Penketas yra žinios kažkokios irgi eina. Tokios rimtesnės žinios, kai tu jau rastum kažkokį darbą ir jau jame, kaip pasakyti, jau, jau kaip koks meistras, jau kaip portupionų grotum, va toks eina. Šešetas yra pajust chaose prasme. Kažkoks balansas eina šešetas. Septynė tas eina kažkoks su dvasingumu, kažkas susiję, toks kaip dvasinis kažkoks stūmis iš nugaros. Aštuonetas toks kaip begalybė ženklas, toks kaip tu, tai ką tu darai, kaip pasakyti, įamžinį, įdedi kaip jau tavo natūralią būseną. Kaip, kaip kažkokio kaip praktikos integravimas. Devynetas eina išmintis kažkaip jau tam tą kosminę, jau čia eina apie kosmonę dalį. Dešimtukas kažkas įdomaus yra, kaip kokie vartai eina iš žemės į kosmosą. Vienetukai yra 11 kaip akistata su savo kosminio dalim ir savo žemiška. O 12, tai nu čia kaip 12, kaip man kaip naujai metai, žinai, kaip paleidimas seno, juodo, tas senas man rodo kaip juoda ir įjimas į kitą etapą. Arba vėl iš naujo sukimas to pačio ciklo, toks kaip akistata. Tu padarėjai pažangą ar ne, ir iš šono tai atrodo kodėl, kaip spiralė atrodo. O kodėl per tą 12 taip vat būna taip sunkiau kažkaip? Kodėl, iš šono atrodo kaip spiralė, jeigu tu žiūri ne iš viršaus, ne į parblato, o iš šono pasisuki, tai kaip spiralė tas įėjimas į viršų. Ir kai tu artėjai prie tos 12, tu kažkaip artėjai prieš metus buvusio kažkaip tai to taško, kur arba suksės toliau ciklu, kaip žiedu, kai ta spiralė, žinai, susispaudžia, arba jau bus tas padarytas, tas atsiplėšimas į tą kitą dimensiją, ne, tokia vyksta didžiulė transformacija. Tave tikrina, ar tu tikrai esi pasiruošęs kilti į tą kitą lygį, nes matrica priešinasi, kad tu kiltum. Jinai viską daro, kad tu pasiliktum ciklę tam pačiam, suktum tą patį, siela, žinai. O ką siela daro? O kaip, ta prasme, vat, čia vis grinai metrica dabar nagrinėjom, o sielos požiūriu, tai kas vyksta?
Sielų požiūriu toks, kad tu nori atsispirti viršų, jeigu eini į baltą šviesą, aišku, jeigu į tamsoj, tai tau depresija užeina. O jeigu tai ne šviesa, tai toks jausmas, kad tu esi pasiruošęs atsispirti į tą kitą, kaip užliptum į kitą aukštą, ne? Atsispirti, bet ten bus kitos pamokos, kiti tokie kaip iššūkiai, reiks tau aukti, vėl reiks dirbti pagal tą ciklą. Tu nerimauji, kažkaip ar esi pasiruošęs, tokio bejonio kyla, ar aš viską padariau taip, kad tą ciklą kitą galėčiau pradėti. Žiūri labai, ar ta širdis su protu susiderina, ar harmonijoje. Nes širdis tarsi kaip atstovautų kosminę tą dalį, o protą žemišką. Aha, o kodėl, pavyzdžiui, tada energijos nebūna, va taip pat tas va, prieš va, tas paskutinius mėnesius, va taip, kodėl tokiais išsirbimas vyksta? Matrica labai išsirbinėjama tą energiją. Jinai ta šitą atiminėja energiją, kad tu to šuolio nepadarytum. Nes tam šuoliui reikia energijos. Šuoliui reikia tokios kaip valios, tokios bus taip ir viskas, kad ir kiek tai kainuotų. Tu toks kaip atsispiri, žinai, iš paskutinių ten tų savo jėgų. Ko labiau neišviesa, tuo mažiau tau to eina transformacijos tos vadinamos. Kitas dalykas kažkaip yra tokių nedadarytų, kažkokių tokių kaip energijų, tokių programų, kur tu nespėjai gal ištransformuoti iki galo. Ir toks eina kaip paskutinis toks kaip laikas, kaip dar turi tas programas ištransformuoti, dar turi laiko. Ir toks eina kaip, nu, tai kaip riaugas, man norisi sakyti, kaip toks dektoksas eina, toks tau negero nuo to, nes tu prisisotrinai tų neigiamų programų. Viską nori ištraukti savęs, detoksikuoti tiesiog. Ir lendavo tie visi neišdirbti dalykai. Tiesiog bombarduoja tave tom programom. Tau matrica rodo, kad tu nesi pasiruošęs, o tu darai viską, kad būtum pasiruošęs. Vyksta kova tarp žemiškumo ir kosmiškumo. Mhm. Žodžiu, stabdo visą evoliuciją, matricėlę. Paskui jau, kai pereini, tą aš iškart matau, to, kai pereini, tu kaip jau pasiekiai tą, nes vat rodo ir tą, kad ten būna tiek išsiurbę energiją, kad kai kurie žmonės net miršta, supranti. Prieš gimtadienį labai dažnai žmonės miršta tiek išsiurbę energiją, kad tu net laikai tų programų, energijos, tu nelaimės galima prasidėti, nes viskas aktyvuojasi. Toks dvasinimas eina ir iš matricos, ir iš sielos lygmens, nes aš, pavyzdžiui, kažkaip jo. Dažnai pagalvoju, blemba, tai nu ką aš čia veikiu iš viso to žemė, ką aš čia veikiu. Jo, eina tokia. Kokia prasmė, jo, čia vat ir tas yra perėdės, kokia prasmė iš vis taip gyventi, ko aš norėčiau naujo, kad mane ištemtų energetiškai kitą lygį. Tiesiog depresija keičia keistus, nepaaiškinamus euforijas, džiaugsmus kažkokius, o tokia vyksta tokia tampimas energetinis iš kosmiškumo į žemiškas visiškai tos sluoksnius ten visai gali nutemti demoninės erdvės, tiesiog tas periodas. Jo, aš visų pusių žodžių tampo iš visų. Mm-hmm. Kaip mažas egzaminas tavo. Ką tu, kokį progresą padarėjai per metus. Toks rodo ramiai, tiesiog kuo daugiau balanso, kuo daugiau ramybės, o tai labai tinka va, visokios eskizės. Mažiau valgyti, mažiau ten vakarėlius eiti, mažiau chaoso patirti, nes viskas ateis toks kaip atgarsis, kaip koks pachmielas bus. Kiekvienas žodis neteisingas pasakytas tavo ir kitų žmonių duos atgarsį, viskas minga kažkaip labai giliai. Uh-huh. Net, sakau, man tai net užeina noras iš vis mažiau bendrauti tą paskutinį mėnesį, kad
kuo mažiau ten tų dramų būtų, kuo mažiau įskaudintų, žinai, kuo mažiau ten suktum tą pyktį ar ten dar kažkokias emocijas. Toks atrodo, atstokit nuo manęs, aš dabar per silpna, kad galėčiau atlaikyti šitą juodumą. Aš savo juodumos turiu pakankamai, žinai. Teisingai labai. Ką, labai įdomu, gerai, tada aš stabdau šitą.